Mados misija su Marija Palaikyte. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis, kaip ir kiekvieną trečiadienį, aš Marija Palaikyte. Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, žmonės būrėsi pagal interesus, gyvenimo būdo stilių ar kitus jos vienijančius bruožus. Lietuvoje, kaip žinia, yra itin gausu teminių moterų bendruomenių. Kartais tos grupės yra rimtesnės, kartais nelabai. Bet pagal kokius kriterijus vieniesi vyrai? Ar esate girdėję apie Lietuvos barzdų klubą? Tad kas yra vyriškumas ir ką vyrui reiškia barzda, šiandien kalbame su buvusiu ir esamu barzdų klubo prezidentais Valdu Samkumi ir Mantu Rimkumi. Sveiki! Sveiki, sveiki! Labas vakaras, Lietuva! Labai džiaugiuosi jūs turėdami savo laidoje. Dar niekada nebuvo dviejų tokių įspūdingų vyriškių mano svečiuose. Tad visų pirma, pakalbėkime apie tą barzdų klubą. Jūs vienyje 300 tiesioginių narių. Jie važėjo, kur dar visi socialinių medijų sekėjai? Tad kaip iš tikrųjų užgimė toksai judėjimas? Čia kaip tam filme 300, mums reikėjo 300 stiprių vyrų, kad atlaikytume tą visuomenės spaudimą, ne visuomenės, priešo spaudimą tuo metu. Ir taip jau gavosi, kad susibūrė 300 ir paskui sustojom registraciją ir galėjo būti dar daugiau. Šiuo metu puslapio ten fanas, sakykime, apie 8000 su viršu. Tai yra kaip ir daug ir smagu, kad yra tiek žmonių sekančių barzdų kultūros tendencijas ir besidominčių šiais veido plaukais. Tai iš ties nuostabu, per 3 metus susibūrė tokia kritinė masė, kuri įgyvendina įvairius socialinius projektus, renginius. O iš tikrųjų, o ko reikia, kad tapti nariu? Su kiekvienu prezidento ateina vis nauja, sakykime, ta patekimo tie kriterijai. Tai kai kol aš buvau prezidentas, reikėjo barzdos, dabar man tas atėjo, tai nežinau, ko reikia. Tai važiuoju, aš tai labai laiminga, kad aš turiu netgi 2 prezidentus savo laidoje, tad turim galimybę palyginti. Visi, aišku, tikriausiai tikėjosi baisingų perversmų, bet kadangi atėjau ir esu tik 1 metus prezidentas, o Valda štai jau buvo 3 metus, labai smarkių pokyčių neapsiemiau, gal labiau bandom susitvarkyti klubo viduje, tai organizacinės labiau dalį, organizacinę dalį, ir tai vyksta labiau klubo viduje negu išorėje, dėl to plačiai apie tai skelbti negaliu, bet noriu pasakyti, kad kitą prezidentūrą jau imsimės rimtesnių pokyčių, kadangi pat šiuo metu nepilnai esu įsijungęs į barzdų klubo veiklą, kadangi baiginėjau bakalaurą savo. Bet kaip čia viskas rimta? Čia yra kažkokias tai vidaus taisyklės, išorės taisyklės, prezidentai, patarėjai ir taip toliau. Ta prasme, tai yra tokia labai rimta kaip institucija, ko ne šiaip kad judėjimas. Tai kokios visgi tos taisyklės? Nu, vat, jeigu norėtų vyriškis būti nariu. Aha, šiek tiek sėmėmės informacijos skaitydami apie Illuminati, apie įvairius pogrindinius klubus, kaip kovos klubas, tai dabar barzdočiai yra integruoti, infiltruoti į įvairiausias institucijas ir užtenka pamirksėti akį ir keliai atsiveria. Pariesti ūsą. Pariesti ūsą, jo šiek tiek. Bet tokia ironija ir aštrus humoro jausmas yra barzdočių klubo bruožas, turbūt. Na, kaip žinote, humoro jausmas yra intelekto požymis. Tai mes stengiamės, kad mūsų barzdų klube telktųsi žmonės, kurie yra, kaip čia pasakyti, savikritiški, tiek pat kiek ir rimti. Tai nereiškia, kad mūsų barzdų klubas būtinai visi su barzdom vaikšto ir cilindrais ir tik tais viens kitam pasilinkdami sako, taip seria, neseria ir panašiai. Stengiamės, kad šita laisvalaikio forma būtų tiek pat prasminga, kiek ir intelektuali ir tuo pačiu vieninti žmonės, kurie nori kažką sukurti ir kartu susitikti, kaip minėjote, bendraminčius. Moterims tai yra grožio salonai. Dabar, man rodos, po barzdų klubo įkūrimo ir pamatė rinką, kad yra tų barzdočių ne vienas ir ne du, atsirado barbershopai ar kitai barzdas kutiklas Lietuvoje, kur barzdočiai gali susitikti. Kaip žinoma, kai kurių iš jų neminėsime, kuriuose yra netgi pokerio stalas, kur galima praleisti nežaidžiant iš pinigų.
Taip, bet aš dabar, kadangi kaip tik aš visgi esu mergina. Tai man tas barzdaskučių fenomenas salonui irgi yra toks įdomus. Kodėl negalima tenais eiti moterims? O kur jūs čia taip matėte? Yra, yra tokių vietų. Iš tikrųjų, yra, yra keletą vietų, į kurias tiesiog ką tenai čia juokauja vulgariai. Tai ką jūs tenais veikite? Nu, iš tikrųjų, vyriškumas, barzda dažnai siejama su vyriškuma, ne? Ir kas yra vyriškumas? Vyriškumas tai yra laiks nuo laiko pabūti vyriškai kompanijai. Ir taip jau atsitiko, kad va, tokias vietos atsidariusios nutarė suteikti tokią progą, nu, realiai oazę vyrams pabūti vyriškai kompanijai. Tiesiog, čia ne dėl to, kad uždrausti kažkam, bet tiesiog leisti. Čia yra kitas visai principas, ne tai, kad, nu, aišku, gavosi taip, kad moteris liko už to, už tų durų, bet iš tikrųjų, nu, mums reikia vyrams, reikia vyriškos kompanijos, kad jie būtų vyriški. Ir jūs vadinate vietas, kur moterims negalima eiti oazėmis. Nu taip, dabar gali nuskambėti, iš tikrųjų. Jūs neradusi, Marija. Ką? Aš čia ne dėl savęs klausiu, čia bendrai žiūrovams. Ne. Žiūrovams. Ačiū už klausimą. Tai oazėmis. Iš tiesų tikrai, ir mes nagrinėjom tą istoriją vyriškumo ir nu, domintis apie tą barzdų kultūrą, barzdų istoriją. Tas vyriškumas išeina visą laiką, kažkur šalia eina ir tikrai svarbus momentas yra pabūti vyriškai kompanijai, vyriški pokalbiai, sąmoningi vyriški pokalbiai, ne prie ten alkoholio ar kažko ten nusitaškius, bet iš tiesų sąmoningai pakalbėti apie politiką, apie santykius, apie šeimos gyvenimą. Tai yra iš tokių vyriškų kompanijų vyrai semdavosi žinių. Tai kad jau pradėjom kalbėti apie tą vyriškumą, tai kas iš tikrųjų yra vyriškas vyras? Vyriškas vyras, čia mano dabar tema, čia, kai išėjau į pensiją iš prezidento, iš tikrųjų dar vieną tokią tendenciją matau, kai esi prezidentas, esi visą laiką rimtas, visur stengiasi, nes taip natraliai toks totas iš karto, va, surimtėjo Rimkus ir visi kiti dalykai atsirado. O kai išeini į pensiją, vėl gali domėtis tokiais, ne tai kad paviršutiniškais, bet šalutiniais dalykais. Tai vat apie vyriškumą pradėjau domėtis jau būdamas barzdų klubo prezidentu, bet vėliau vis daugiau ir daugiau man kilo klausimų, nes visuomeniai apie vyriškumą kalbama labai ne vienareikšmiškai ir skirtingai jisai matomas stiliaus ir mados pasaulyje vienaip, galbūt šeimos santykių kontekste kitaip, auklėjame dar kitaip, tai neseniai teko pabūti vyrų kalvėje ir ten 4 dienas, jo, beveik 5 dienas vyrų kompanijoje stengiamės ugdyti vyrišką savybės, tai įeina ir atsakomybės jausmas ir tam tikra disciplina, nu, tai persisdada ir kitus gyvenimo aspektus, tiek pat į stilių, tiek pat į tą barzdos priežiūrą. Tai nežinau, čia tiek užvedžiau, gal norėtum pridurti ką nors? Ne, iš tikrųjų, tai pats gal norėčiau pridurti irgi, jeigu kalbant apie aktualijas, kadangi jau prabilome politiką, tarkim dabar aktuali tema yra apie alkoholio draudimus ir panašiai. Tai mano pozicija bent jau ir mūsų klube nėra tokia, kad mes esame uždraudę tai, kad tai vartojamas alkoholio pas mūsų klube griežtai draudžiamas. Tačiau viduje savaime susikūrė tokia terpė, kad mūsų didžioji dauguma iš viso nevartoja, o likusi, jeigu paklaustumėt, ar jie yra vartojantis, tai jie tikriausiai atsakytų, kad jie kartais pasimėgoja kokio nors tauraus alkoholinio gėrimo taurė, bet nepropaguoja to gyvenimo būdo, kur tai būtų pagrindinis atsipalaidavimo šaltinis. Būtent dėl to ir gal ir yra ta bendruomenė, kuri susitelkusi, kad mūsų susibūrimuose vyksta ne tik pokalbėje apie madą ir panašiai apie politiką, bet būtent jų bendras vardiklis tikriausiai būtų, kad tai yra intelektualus pokalbis, kurio, kaip sakoma, neužtraukia tamsus debesis, kai tu svaiginiesi, kur gali iš tikrųjų pabendrauti ir tai nebūtų tiesiog gal tušės blevizgos, kaip aš pavadinčiau, kaip dažnai būna, į ką įsirutuliuoja pokalbį prie stalo bare. Bet
to pasekoje gimsta kažkokia idėja, kaip ir mūsų iš klubo išsivystė, tai gal barzdotas lapkritis, jeigu žinot, tokia iniciatyva. Bet iš tikrųjų, aš norėjau dar pakalbėti, labai graži įžanga į tai, kad kaip jūs galite būti pavyzdžių kitiems ir kokie yra jūsų to klubo būtent veiklos bruožai. Tai vat, kaip tik vat ir patys ir pradėjote, papasakokit truputėlį plačiau, kas tas barzdotas lapkritis ir, ir kokią naudą jis pridėtinę vertę gali sukurti. Tai be sąmoningo to bendravimo, prasmingo bendravimo, kaip mes vaizdžiai stengiamės apibūdinti tą savo bendruomenės veiklą, mes dar ir socialiai atsakingi. Tai stengiamės sveikos gyvensinos principus patys ne tik apie tai kalbėti, bet ir patys to gyventi. Tai barzdoto lapkričio metu ne tik kalbame, bet ir patys nuolatos, sakykime, skatinam vieni kitus prižiūrėti tą sveikatą, nes kaip prižiūri savo vyriškumą, tai yra ir iškart kokybė ir santykiuose, ir sakykime, ir visuomeniai, nu, tas persiduoda. Ne tik save prižiūri, bet kartu ir savo aplinką, ne? Tai barzdoto lapkričio metu didelis dėmesys skiriamas prostatos vėžio prevencijai. Ir nors bendruomeniai pas mus dauguma barzdočiai yra dar, sakykime, tokie jauni, jaunatviški, vidurkis yra 32 metai, taip imant tą bendruomenės mastelį, tai dar kaip ir negrėsia šita problema šiuo metu, bet esam ta kategorija, tai yra vyrai, kurie ateityje turėtų prisižiūrėti. Šiandieną ruošim tą dirvą, kad ateityje joje nesudygtų pikžolės. Taip vaizdingai šnekant, bet iš esmės aplinkoje tikrai susiduriam su ta žinia, kad mūsų visuomenė prostatos vėžys yra tikrai didelė problema. Ir kad mūsų tėvai, mūsų kaimynai, mūsų ten seneliai su ta problema susidūrė ir galbūt nemokėjo ir nežinojo, kur kreiptis. Arba tiesiog ilgą laiką vengė pripažinti. Nu, vyriškumas, sakykime, anksčiau. Tai yra nepripažinti, o ilgai kentėti, užsispaudus, neiti ten pas kažkokį gydytoją, daktarą ir tada jau per vėlų. O prostatos vėžys yra išgydoma lyga, yra tiesiog laiku reikia atkreipti dėmesį. Tai esam ta bendruomenė, kuri apie tai ne tik kalba, bet kartu ir patys dukuodami ir viduj, ir savo draugų tarpę stengiamės to išvengti. Galbūt ateityje, šiandieną jau ir tas važiuok pasitikrink, ar kažkoks buvo akcija, kur su CTB, atsiranda remėjų. Ta prasme, mes esam nepelno siekinti, vašai, kaip jinai organizacija, tai lėšų patys neturim, stengiamės sukaupti, sutelkti, kiek įmanoma, jėgų į vieną, sakykime, tą kumštį ir padaryti daugiau naudos. Bet jūs veikiate visos Lietuvos mastu, ar daugiau koncentruotai sostinėje? Tai didžiausia, aišku, barzdočių koncentracija yra Vilniuje, nes čia suvažiuoja, kaip ir vienas iš tų miestų, kuris pastovi auga ir atvažiuoja vis daugiau ir daugiau žmonių. Bet jungiame ir kitus Lietuvos miestus, barzdočius, tiek Klaipėdos, Kauno, Šiauliuose yra žmonės, kurie dabar jau išvyko į ūsienį, išemigravo dėja, bet vis tiek palaiko mūsų judėjimą, kai kurie finansiškai, kai kurie gal kažkiek prisideda prie viešinimo, įvairiais būdais, sakykime, ten. Bet lietuviai, iš tikrųjų, lietuviai vyrai gyvena ir užsienyje. Ta prasme, kad tas emigrantų dalis, kuri priklauso jūsų bendruomenė, gal kaip tik gerai, kad jie gali įrengti tokias mini stovyklas jūsų žinutės perdavimo netgi kažkur tai už Lietuvos ribų. Bet dar džiugiau, kai jie lieka. Džiugu ir taip, iš tiesų tikrai nevaržom. Ir taigi dabar visur gali nuskristi ten per kelias valandas. Realiai atstumai nebėra toks didelis problema. Aišku, norėtųsi, kad jie ateitų susitikimus dažniau, bet tikrai ne problema. Ir jie nuveikia užsienį ir patys domis ir mums atsiunčia žinučių ir atsiunčia savo supratimą. Vat jie iš kitų kultūrų mums importuoja šiek tiek žinių. Ir labai gerai, nes plečia mūsų visuomenės, tiksliau, mūsų barzdočių žinias, ne? Tai yra, sužinom, kas Italijoje šiuo metu gal madinga, kas Norvegijoje, kokie yra barzdočių vėjai, kokios priemonės yra už Atlanto ir atsiunčia pasibandyti. Ir mes plečiam savo žinojimą apie barzdą, apie jos priežiūrą, apie dalykus. Aš trumpai žinių radijo klausytojams priminsiu, kad šiandien kalbamės apie vyriškumą, apie barzdų kultūrą ir mano laidoje svečiuojasi du
barzdų klubo prezidentai, buvęs ir dabartinis, tai yra Valdas Samkus ir Mantas Rimkus. Ir pratęskime temą truputėlį nuo turimtų dalykų, perėjomat būtent prie tiesioginės barzdos priežiūros ir madų pasaulyje bei Lietuvoje. Tad kokios tos mados? Aš pati tikrai keliauju ir mačiau, stebėjau tą barzdų mados užgimimą pasaulinį. Ypatingai tai buvo ryškus ir Italijoje minėtojai, bet tai jau yra ne šie, ne praeiti ir net ne už praeiti metai. Tai kokios tos mados? Ar tai tik nenutiko taip, kad gal barzdas truputį išėjo iš mados? Nu tai kaip buvęs ir dabartinis prezidentas, Valdai, pakomentuok šitą, kad barzdas niekaip... Noriu pasakyti, taip, mada merdėja. Ne tai, kad merdėja, iš tikrųjų, jinai vėsta. Kaip ir visą laiką... Kaip ir... Čia turbūt ne šiaip mada, čia taip, barzdų mada. Tai yra barzdų, taip, konkrečiau tai yra barzdų mada. Ir tai yra... šiaip mada merdėja, viskas gerai. Tai va, barzdočiai dabar yra labai daug. Ir kai yra tas pats pikas, kai yra, nu, kai yra tai norma, kai tampa norma, vėl išskirtinumas traukia akį. Ir vėl tai yra, nu, tampa, sakykime, nauja mados arba stiliaus, nu, mados skriptis, sakykime, ne? Tai kai barzdočių dabar apstu ir pilna ir tiek pačių tų, kaip pasakyti, ir tų vietų, kuriuose tvarkytis, tai jau laikas turbūt... prigesinti ir ateina nauja, vėl naujas vėjas, galbūt kažkiek sutvarkytos barzdos, nebe tos vešlios, didelės, iki bambos, iki daugiau negu smakro barzdos. Tai jos šiek tiek nyksta, matosi, žmonės ieško išskirtinumo, vėl atsiranda kažkokios įdomesnės formos. Čia Lietuvoje, tokios, sakykime, Vilniuje gal bus tokios tendencijos. Nors dar tam tikrose Lietuvos provincijos miesteliuose dar girdžiu tokių replikų, gal čia man peiliukų trūksta, ar gal aš čia koks nors arabų šalių koks ateivis čia. Nu, ta prasme, tai yra dar tamsesnių, sakykime, tokių kampelių Lietuvoje, kurios mane tiesiog šiuo metu juokina, nes dar po poros metų tie patys žmonės gal irgi pradės auginti tas barzdas. Bet, kaip ir sakėt, jo mažėja, tikrai įtaka barzdočių nuo podimo dingsta. Nu, matosi, kas yra, nuo viršelio dingsta. Bet žymiai daugiau dėmesio yra ūsams. Ūsai, va, ūsus aš irgi va, šiek tiek pasilikau šiandien, nušniojo pusę barzdos. Ne, bet iš tikrųjų, ta prasme, tiesiog tos mados keičiasi, bet aš manau, kad jūs turbūt vis tiek tos barzdos jums nėra tik tai mados reikalas. Tai yra jūsų tam tikra prasme gyvenimo būdo kažkoks tai simbolis. Tai vat ką vyrui reiškia barzda? Ko gyvenimas yra kitoks su barzda arba be? Aš galiu pasakyti, aš matau tas... Ne, aš įsiterpsiu, kad... Sigersi tau prispėlėsiu. Akivaizdu, kad nešneku tam, kad per Tapino laidą kas geresnio premjerė manęs neiškarpytų, bet pasisakysiu apie barzdą, ko pasikeitė gyvenimas. Iš tikrųjų, tai barzda savotiškai, nežinau, gal prideda pasitikėjimo savim, bent jau, kai ją pradedi nešioti ir vėliau su jinai tau... kaip prigyja, nes per savo barzdojimą gal kokius 8 metus esu porą kartų ją džambaunės, nukirtas. Taip, nukirtas iki pat pašaknų. Išprivartavęs savo veidą. Barzdojimo metai. Savo veidą jisai buvo porą kartų. Taip, porą kartų iš tikrųjų buvau padaręs, tai visiškai blaivus. Tai be jos taiga pasiunti, nežinau, lik be kelnių išėjęs į gatvę ir praėjau į tave žiūri, vėjas tave prapučia ir tai gal savotiškai kai kuriems žmonėm tai duoda, aš nežinau, būdą liktais save su tuo imidžu, tuo atvaizdu veidrodėje, kai jį pasižiūri, tau atrodo, kad tai esi tu ir staiga be jos tau atrodo lik kažkoks žmogus nebetas į tave žiūri. Tai labai skirtingai, kurie vyrai, kurie užsiaugina barzdą, greitai ją nusidžiubyje, nes galvoja, kad, oh my god, aš taip nenoriu atrodyti, tai ne aš. Bet kai kurie tame atranda save. Ir tai visiškai nesvarbu, barzda ar ne barzda. Kaip sakėme, vyriškumas ne iš barzdos. Vyriškumas yra labiau gal vertybių ir savybių rinkinys, negu ar tu turi barzdą ar ne. Tai tiesiog kartais sutampa, kad eina lygiai grečiai. Koreliuoja. Labai, labai protingas žodis. O merginos iš tikrųjų myli labiau barzdotus vyrus ar tos, kurie neturi barzdos? Vėlgi tai priklauso nuo merginos. Jeigu jinai protinga,
Nu, kur jau čia taip iškart? Aš nesakiau ką. Ai. Pabaikite mintį, prašau. Ne, tai tiesiog, šiaip, jeigu jinai protinga, tai jinai myli vyrą. Jeigu jinai, ne, jeigu myli tik dėl grožio, tai kodėl, tai gali mylėti rožį, kažkur esu girdėjęs. Tai mes tik supratome, kad vyrai gražesni yra su barzdomis, bet iš tikrųjų, nu, jūs sulaukite daugiau dėmesio, tarkim, vat būtent ir gatvėje ir taip toliau, nu, ta prasme, žmonės atkreipia labiau dėmesį, jūs negu, tarkim, šiaip vyriški, kurio veido nepošia barzdą. Nu, mes su juo nesilyginom, bet iš tiesų atsiveria keliai, bent jau man atsirado nemažai naujų galimybių sudalyvauti neįprastuose projektuose. Tiek išplaukti jūrą, ten su burlai, vat kažkaip taip gavosi. Tiesiog ta barzda davė toną tokį, kad vat pabandyk ten, avantiūrą. Jūroj, barzda, labai tinka, vėjas, kėdena, pabandyk. Pabandžiau ir, nu, vat, aš būčiau nebandęs. Tiesiog man pačiam davė tam tikrą intenciją kažką veikti. Tiek pat į reklamos agentūros, tiek pat filmuose suvaidint, va, buvo vokiečiai atvažiavę, 18-17 amžiaus filmavo scenas, tai va, į barzdočius kreipėsi, nes, nu, tų laikų toks įvaizdis buvo, būčiau be barzdos, gal būčiau nepatekęs, nu, mažiau išskirtinis ir taip viena po kitos avantiūros nuveda mus į įdomius renginius, į įdomias patirtis, kas išties būtų be barzdos sudėtinga pasiekti. Tai ar sunku prižiūrėti tą barzdą? Ar reikalauja daug dėmesio? Na, jeigu HD kokybė čia jūs filmuoja, tai manot, kad aš jai šiandien dėmesio neskyriau. Kadangi pastaruoju metu sėdžiu tik namie ir rašau bakalaurinį, tai gatvėje paminėsiu, kad dėmesio nelabai sulaukiu, bet namie sulaukiu dėmesio. Tikrai nesiskundžiu. Nes nešioju visą namų. Ne, bet iš tikrųjų, bet nu, tik kiti nariai, bendrai. Bet žmonėms, kurie nori užsiauginti barzdą, tai nu, kaip jūs galėtumėt nu, patarti iš anksto? Ar tai bus noras, kuris reikalaus daug dėmesio po to, tam, kad palaikyti tą formą, prižiūrėti, žodžiu, ne tik dėmesio, gal net ir investicijų? O taip, ir to, ir to, ir to, ir to. Barzdų klubas nuolatos dar sulaukė iš tos bendruomis, iš tų 8000 minios klausimų, kaip pradėti auginti barzdą, nuo ko, kur kreiptis, vat, kada kreiptis, nu, sakykime, tai priežiūros klausimais. Tai iš ties reikalauja daug žinių. Jeigu nori ilguoju laiku vat, kažką siauginti, prisiaukinti galbūt, nes barzda irgi yra toks dalykas, kuris neiš karto prisiaukinamas. Tai yra ieškai tos teisingos formos, galbūt nepavyksta, va, kaip šiandien ryte nušniojo netyčias, tas žandus teko tvarkytis, jaučiu, kad kažkas ne taip. Tai nuolatos darai klaidas, bet tai yra normalu. Tai yra barzdojimo kelyje atsitinka visokių dalykų. Užsidega ta barzda. Būna ir tokių dalykų. Apie nuotykius barzdojimo kelyje. Šiandien mes kalbame su Lietuvos barzdų klubo buvusiu ir esamu prezidentais, Valdu ir Mantu. Aš siūlau jums likti su mūsų laida, o pokalbį pratęsime po trumpos pertraukėlės. Mados misija su Marija palaikyti. Grįžtame į žinių radijo studiją. Šiandien mano laidoje du ypatingi svečiai. Tai yra du barzdočiai, barzdų klubo prezidentai. Ir mes pirmoje dalyje, tiksliau pabaigoje pirmos dalies, kalbėjomės apie tai, kaip visgi reikia tą barzdą prižiūrėti. Negana to norėti ją turėti ir užsiauginti, bet gal kalbėjome apie tai, kad reikia žinių. Tad kokių žinių ir kiek laiko tam skirti ir galų galia kiek kainuoja turėti išpuoselėtą gražią barzdą. Tai aš galvoju, jei apie gražį ir išpuoselėtą, tai tada Valdas pašnekės, o jeigu... Prieš savaitę mane reikėjo kalbinti. Prieš savaitę. Ta, bet jūs turit patirties daug ir nebūtinai apie šiandien, bet iš tikrųjų... Iš tiesų, priemonę suvardinti, pasistengsiu per minutę. Mažiau, tai yra ne tik aliejus, veido tonikas, vaškas, balzamas, tada koks čia dar yra... putos, tada būtinos skirtingos šukos, taip pat jeigu nori iš vidaus, kad auktų plaukas iškart stiprus, tai yra tam tikri vitaminai, maitinimosi būdas, nerūkimas, alkoholio mažiau vartoti, nes tai vėlgi persideda į plauko stiprumą, kas dar nuolatos reaguoti į sezoninius pasikeitimus, drėgna vienos priemonės, karšta kitos priemonės, šalta dar kitos priemonės. Tai čia vien tik tai, kas dabar man atėjo į gal. Pas mane yra krepšys didesnis negu mano sužadėtinės kosmetikos krepšys. Mano reakcija tikrai būtų tokia, dievaži. Tai? Tai
Tai kiek tai kainuoja? Tai atsisakai kitų kalėdų dovanų, gimtadienio progą nebeprašai mėgstamo ten kokio nors, norėjau sakyti šudžiuko, bet daikčiuko. Ir, gerai, kad nepasakiau. Daikčiuko ir tada per va, 3 metus susikaupė nemenkas kraitis, kuris, nu, tai nėra kiekvieną dieną, kad tu tą pačią priemonę naudoji. Yra skirtingos priemonės naudojamas. Aš manau, kad kiekviena mergina labai aiškiai įsivaizduoja, kiek jinai išleidžia per mėnesį savo grožio procedūroms. Tai kiek maždaug toks vat, stilingas barzdočius turi išleisti per mėnesį? Maždaug. Čia nereikia dabar jau... Dar dabar jau tikiuosi, kad ne HD čia filmuoja, nes... O šiaip tai išleidžia apie 100 eurų. Nu, taip aš grubiai paskaičiuoju, taip kelių... Jeigu žmogus dirba versle ir nori reprezentatyviai atrodyti, tai jisai turėtų išleisti bent jau 60 eurų. Nu, taip aš paskaičiavimais. 60 iki 80 eurų. Tai yra, kas mėnesį nait apsikirpt, nuo iki, nu, ta prasme, tiek barzda, tiek plaukai, šit tiesiog... Vienas paketas, nes negalėjai pas vieną kirpėją, sakai, čia man gal... Nu, man tas gali taip. mane mano draugė, pavyzdžiui, kerpa, nes manęs daug kirpti nereikia. Aš natūraliai plinku, tai aš tik barzdą pasidailinu. Ilgai kainuos mažiau. Taip. O paskui atsiranda žinios ir paskui pats žmogus iš tiesų atranda būdus, kaip greičiau, paprasčiau prisižiūrėti, tai tada mažėja. Iš tikrųjų, jeigu... Tai jūs pašeivos esate, ar ne? Mes esam lovelasai. Iš tikrųjų, aš studentas. Tai studentas. Nu gerai, iš tikrųjų, man čia kažkas pasakė, jeigu jūs pošėtis, jūs loveriai. Tai aš galvoju, mes pošėmės ar ne? Čia norėjai pa... Nu, žodžiu, tai taip, pošėmės, nes, nu, įpareigoja mūsų statusas, buvęs mano, jo dabartinis. O kaip iš tikrųjų, dar grįžtant prie to barzdų klubo, tai jeigu jau narys yra toksai jau laimingasis, kad patenka į jūsų tą bendruomenę, bet ilgainiui kažkokių priežasčių ir aplinkybių vedamas visgi nusiskuta tą barzdą, tai jūs iš karto šalinate tokį žmogų? Jis mums miręs, jau mes jo nebe... Ne, iš tikrųjų, ne, nu come on, taigi kaip čia dabar pasakyti, kaip pas tave? Kaip gali būti barzdų klubo narys? Žmonės dėsta kasdieną. Ne, bet kaip gali barzdų klube būti žmogus be barzdo? Kaip jisai gali, aš jūs noriu paklausti, jeigu klausote dabar šitos laidos, aš noriu paklausti, kaip jūs dar esat barzdų klube, be barzdos? Taip, mosuokite telefoną. Neseniai vienas barzdočius, kuris, nu, nežinau, tą barzdą turi, ne, jisai tatūravo čia šitų tatūruotę. Kings of Leon. Vėl jis pateko į tą barzdočio akiratį, nes, nu, jisai kitais būdais patenka į mūsų... Ne, jisai turi barzdą, bet jeigu žino, tokia būna, kur, nu, neauga tiesiog žmogui, nu, ką jam daryti, bet jisai nori įsitraukęs į veiklą ir kažką veikti, nu, mes tikrai jo dėl to, taip sakant, kaip kokio invalido neištremiam. Ne, neįgalaus. Apie spartiečius turėjau menį, jeigu mes tie 300. Bet vėliavos jam nebeiduodam. Nu, ta prasme, vėliavos barzdų klubo yra vėliava, kuri patikima tik tikram, rimtam, nuosaikiam ir ištikimam barzdočiui, tai va tam žmogui galbūt barzdų vėliavos neįduotame. O barzdų vėliava keliavo po visą pasaulį. Tai yra tokia, nu, reliktas mūsų klubo, kuris pakeliavęs jau nemenkai, jisai nežinau, kur dabar gal kokiam Kipre arba kokioj tundroje. Nu, žodžiu, įsmeigtas į pusnį. O tai lyderis vis tiek, bendruomenės lyderis yra tas, kurio barzda pati įspūdingiausia, pati ilgiausia, pati vešliausia, ar kaip? Nu, pažiūrėkit visi man, tai vat, nei tikrai ne, tikrai ne. Tai kaip išrenkate lyderį? Tai, demokratiniu būdu. Demokratiniu, jo, mus... Nuperkam balsus ir patenkam, kaip ir visi... Lenkate, žodžiu, už vidinės savybės. Nu, taip, papirkinėjom ir... Taip, kaip... Negazdinkite klausytojų. Ne, iš tikrųjų negazdinsim klausytojų, o yra vidinė klubo taryba, kuri turi balso teisę ir likus iki pasaulio barzdų dienos savaitėj įvyksta rinkimai ir mes jau žinome rezultatus ir tai dažniausiai būna žmogus, kuris iki to laiko parodės iniciatyvą, pasižymėjęs kažkuo. Tai yra gavęs liaudės kaip pasitikėjimą. Man keista žiūrint į Mantą, kad gali... Kad aš prezidentas. Bet žiūrėkite, labai atrodo, kad yra iš tikrųjų nuostabi jūsų bendruomenė. Užsiemate rimtais tikslais. Daug juokaujate, turite humoro jausmą, esat šmaikštus. Barzdos jūs puošia, gaunate daugiau dėmesio netgi darbo pasiūlymų. Tai ir visgi yra kažkokių tai problemų. Turint tą barzdą labai trumpai. Gal, nežinau, ledus valgyti sunku. Taip, šiandien turbūt matėme. Ne, prie suknelės nelabai daro. Prie suknelės nedara. Ledų sunku valgyti, kas čia rašė. Ne, trupinių nėra problemas.
Ne, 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 ryte aš atsikeliu, atsidarau langą, balandžiai nutupia išlėsą, tai tikrai nėra problema. Ai, dantis valyti sunku, žinai, įsivalai dantis ir taip spjauni ir taip lieka ant ūso kabo. Nu, ne visą laiką. Problemų, jūsų, bet... taip supratau, kad nėra rimtų, ne, tik tai pliusai. Tad... Aš gyvenu tokiam rajone, kur manęs kartais pasiklausė, ar aš turiu tų problemų, bet... Tai kartais būna susijęs su barzda, kartais tiesiog žmonės labai paslaugus būna ir pasiūlo jų. Bet, Dievas, bet nemanau, kad dėl barzda. Toks šmaikštus pokalbis man tikrai labai gaila, kad jis eina į pabaigą ir aš turiu užduoti paskutinį lemiamą klausimą. Vėlgi grįžtant prie to, kad jūs esat atsakingi ir tikrai kuriate ir pridėtinę vertę, edukuojate netgi vyrus ir skatinate sąmoningą tokį bendravimą ir, ta prasme, ir netgi tą blaivystės kultūrą tam tikrą prasme. Tai, nežinau, keletą sakinių pakvieskite vyrus prisijungti prie jūsų. Kodėl verta? Kodėl verta auginti barzdą? Jau nebeverta, taigi mada nuėma. Taip, mada praeina. Ne, iš tikro, tai yra atsakingiam žmonėm, sąmoningiam. Tai yra tie, kurie nori daryti kažkokius pokyčius. Ne tik ant savo veido pokyčius, bet ir kartu savo santykiuose, savo galbūt... kažkokiam sveikatos gyvenimo kontekste, nes ten yra daug tokių bendraminčių. Barzda yra taip, tai yra pirminis dalykas, tai yra kažkoks išorinis įvaizdis, bet visa kita ateina, kaip ir sakė, su vertybėmis, su tuo vertybiniu stuburu, kurį mes vat, stengiamės įdiegti kiekvienam naujam nariui ar senam nariui. Tai jeigu to ieškote, tai ieškokit barzdočių gatvėje, klauskite, kur barzdų klubas ir jie nuves jūs į kokį pogrindinį susitikimą ir tada mes jūs kaip šitam kovos klube pašventinsim ir kitą dieną jau galėsit skelbti pasaulyje tą tiesą. Mūsų. Ne, iš tikrųjų nekalbam apie pirmą taisyklę, nekalbam apie barzdų klubą, antrą taisyklę nekalbam apie barzdų klubą. Ir dėl to, kadangi apie jį nekalbam, aš taip pakviesiu nebūtinai prisijungti prie barzdočių, aš kviesiu šitame šiuolaikiniame pasaulyje nepamesti tų vertybių ir būti vyrišku. Iš tikrųjų, tai yra žymiai daugiau nei barzda, nei kažkas. Barzda tai gali būti tik tai išaiškai kitam parodyti, kad taip aš, man nesvarbu, ką apie mane pagalvos, kaip aš atrodau, man svarbu apie tai, ką apie mane pagalvos, kai su manim susipažins. Ačiū Jums už patį šmaikščiausią, bet iš tikrųjų turbūt svarbiausiam vertybėm pagrįstą pokalbį. Šiandien man laidoje svečiavosi Lietuvos barzdų klubo prezidentai. Be galo buvo malonu būti kartu, Valdai ir Mantai. Savo žinių radio klausytojams priminsiu, kad laidos įrašą bus galima rasti internetinėje svetainėje žiniuradijas.lt. Laidą vedė Marija Palaikytė ir kaip visada, iki kito trečiadienio. Iki. Jūs klausotės žinių radio.